Labryt. Nežinau. A čia tęsias video. A čia naus video dabar prasideda. Nes šiandien gruodžio 15 ketvirtadienis. Vakar aš filmavau. Bet buvo, kaip ten liaudis sako, nu žinai, visokių čia neuveskių buvo čia. Tai va tokia diena vakar buvo. Viskas prasidėjo jau taip kažkaip keistai. Paskui labai keistai buvo, kad per daug geras oras buvo. Pietų Švedijoje, Malmė plus 3, sausa, saulė švietė, sau graži. Ir paskui buvo šiek tiek keist pasikrovėms. Nes didžioji svorio dalis ėjo į priekabą. O mašina pilna, bet svorio praktiškai nėra mašina. Nes turiu vežimėlius, parduotuvinius tos tokius stumdamus, susikrovęs naujus. Tai va, ir dar galų gale į pavakarę, kur važiau krauti tokį kaimą tų vežimėlių, strigo vykalniai ant ledo, nes mašina lengva, priekaboje 15 tonų įmesto svorio ir rūkyk dešrainį, liaudiškai sakant. Tai pasikrovau tos visus vežimus, Mašinos neapgadinau, ačiū Dievui, dabar ryte apėjau viskas prožektorių, apžėjau dienos juos reiks pažiūrėti, nes neįsivaizduojat, kokiais aš ten keliais važiavau, brėt keliais. Iš to kaimo išvažiuoti tą kalną nebūtų pavykę niekaip, tai važiavau per miškus, 15 km, grinai miškų keliais, ne žvirkeliais, bet kur, nu, sniegs tik nubrauks biškiuko, o sniego šalikeliai tiek vajaučiu iki kelių. Bet išvažiavau laimingai, tai tokia diena vakar buvo, 15 valandų atidirbta, paėmiau ne 10 valandą vairavimą, tai iš vis pravairau 9 valandas 10 minučių. Ir važiuojam į Švedijos sostinę į Stokholmą, kurio nepasiekiau, iki Stokholmo dar 3 valandas, nu į pakelį, vienam mieste, nei į Šiopingį, nei į Kopingį, lietuviškai rašos, išsimest reikia tą visą svorį, stogo tą popierių, tą tokį. Ta juoda, bituką, bitumą tą vadinu. Tai va tą įsimėsiu tada į Stokholmą. Stokholmė turiu 4 išsikrovimus. Bet pagrindinis toksai pasišudinėjimas bus Stokholmė su tom dviem maisto prekių parduotuvėms tais vežimais. Paskui ten dvi firmikės po poro paliečių. Ir pasikrausim Stokholmo priemiestį. Bolstoj. Tai va, kad šiandien grįžčiau namo, tai net nesitikiu. Nes taip tikiuos per 4,5 valandas dabar važiuoti Stokholmą ir įsikrauti visą Stokholmą. Čia vairavimo aš kalbu. Ir tada jau važiuoti pasikrauti, tada link namų į namų pusę važiuoti. Kažkur vėl pusiau keliai mėguoti. Ir tikiuos šiandien anksčiau sustoti, kad ir to anksčiau galėčiau startuoti, kai jau būčiau arčiau namų. Nu vien žodžiu. Grįšim, bet vakar dienelė, tai wow. Ten tokių kadrų būtų, nu, neįkainojama. To tokio išlipęs, bandai buksuoti, vienu žodžiu, blokuoji tiltą, manualą, junginėjai, stabdai, gazuoji, padangos tiesiog net nesykas, bet ant asfalto bando pabišk prakastą ledą, pašuok, pum, tėl, stojai, mašina visą, wow. Nu ten buvo. Bet kadrai būtų, kaip sakant, superiniai, bet nu ne iki to tiesiog. Nes to miško keliu, kai važiuoji tą mašiną lengvą, važiuoji į tą priekabą, tave pradeda svaidyti, stumda visaip taip toliau. Ir tu tik važiuoji toks galvoji, aha, čia tas griovi, čia nėra skardžių, čia miškiuk, čia tai toks. Renkies vos ne galvoji, jeigu vdru ką į katrą pusę suk, kai jau slysi, kai jau geriau švelniai slysti. Nu tokiam. Bet sustojau, daviau į akį gerai, 7,5 valandus, nebuvau net prasibūdęs naktį, nors šie fūrų parkingai, o dešogė esu toks vienas didesnių fūros parkingų pakeliai į Stokholmą ant ketvirtos autostrados, bet jokio triukšmo negirdėjau, kaip užmuštis mėgau. Dabar iki tos pirmos įsikrovimo vietos man 160 km, tai apie 2 valandas kelio.
ten, iki ten dabar da tokia bus, neaišku, kokia autostrada ir tas toks važiavimas, kai priekaba sunkiau, ypač žiemą. O kai ten išsikrausiu, tada į Stokholmą, su tais vežimais reiks pasiknesti. Nes vėl reiks prisistumti priekabui, biškirtų vežimų, viskas netilpo į mašiną, reiks persikrauti, ta. Nu, išsikrausim kažkaip. Ryt už vakarą protingesnis, o dieną kaip prašvis vis tiek bus kitaip. Nu, baigo atvaryti ledo keliu. Važiuoju, tai toks mašina plaukiai po kelią. Toks važiuoju. Minus 13 laukia, bet tos dvi juostos mano pusėje tikrai tokios įduomios. Nu, tokios. Ir aš pats jaučiu, kad toks kartais taip biškelį mašiną pavaikšta. Aišku, viską lėmė tas svoris 15 tonų priekabai, o mašinoj turiu kiek kokias 4-5 tonas, nedaugiau. Tai priekaba, kadangi ir ganėtinai sunki, tai vėl biškelį į pakalinę ar kažkur jinais mane stumtelį. Tai tas jausmas nėra baisiai malonus, bet iki vietos liko 3,9 km. Ten kažkokia statybvietė, aš vakar skambinau tam žmogui, sakiau, kad apie 8 būsiu, tai vat būsiu po 8-3. Skambinau aš jam dabar 7 čia ryto, prieš valandikę panašiai, bet nieko ant man nekėlė ragelio, nieko. Vakar aš jau užklausiau, sakau, o ten nebus problemų su priekaba, ne, sak, nebus, nu, okei. Okay. Pasižiūrėjau, ten netrodo kažkoks centras, ten toks pramoninis rajonuks, matos, kad ir mašinų parduotuvė, kažkoks sandėlis, kažkas tokio. Nežiūrint per Google Maps, nėra atnaujinta informacija per palydovą, tai ten laukai tiesiog dar ir, tai ten kažkoks naus pramoninis rajonas ir pastatyts, ir kažką jie turbūt dar stato, tai, nu, bus matyti. Svarbu, kad būtų kur apsisukti ir nebūtų kažkokių baisių įkalnio ar pakalnio tam pramoniniam rajone, kad aš neužstrikčiau su savo tą sunkią priekabą. Na, kai išsikrausim, tada lieksim toliau link Stokholmo, dar apie 100 km iki Stokholmo liko. Bet iš tikrųjų gerai, va, kaip startavom. 82 visą kelią, va, dabar autopilotai realiai tik išjungiu išsukinėdams. Ten kažkur kairiai pusėje, va, ir yra mums. Taks, tą išjungiam, tą galim išjungti. O, muzikytas klausiaus. Ir mėgavos tokiu gražiu rytu, iš tikrųjų. Namuose Donatas sakė, kasė sniegą, nes žiauriai privarė. Žiauriai. Bet čia, ačiū Dievui, matos giedrą dienelę, tai tikiuos tokia ir bus. Tai automatiškai saulytė šviečia, visai kita nuotaika. Ir biški šalčio bus, bet nebus kritulių. Taip, apsisuka man žiedą. Ir važiuojam ten. 900 metrų iki vietos. Konkretaus namo numerio nebuvo nurodyta. Bet nurodyta, kad Kuksveg. Nu, įdomus pavadinimas. Kuksveg. Oldenburgs Ale. Tai kažkur ant sankryžos kažkas tokio. Tai taip ir įsivedžiau ant to sankryžos adresą. Lentaps Arbeitsplatz. Tai automatiškai labai didelis pliusas, kad nėra jau visiškai tamsu. Mes matysim kažkokios tai statybvietės ar vėliavas ar kažką. Bus mums lengviau orientuotis, po kol kas nieko nematau. Bet rajons matosi ir pramoninis. Tai eismo nebus, viskas tvarkoj. Suka vidurius. Bet čia ir normali praktika man. Čia suksim į dešinę. Jo, čia kolonėlė viską. O būčiau iki čia davažiavęs ant tais miego fūrą. Būčiau ir aš čia kažkur išsimeguojęs. Taks, ką tu čia jungi tas kameras, man reikia vaizdą matyti. Aha. Nu. Lentaps Arbeitsplatz. Bet ką aš galiu pasakyti, čia nėra sniego tragiškai. Čia sniego yra, nežinau. Nu, kokie 3 centimetrai. Daugiau to sniego čia nebus. Lentaps Arbeitsplatz. Aha. Man atrodo, matau ant tais kelias fūras, kurias iškraudinėja. Matau kažkokį sandėliuką statomą. Minus 14 laukia eina savo. Minus 14.
Taip, jo, viskas tvarkoja. Uhu. Radom. Matau, iškraudinėjamas paletės. Tai viskas bus gerai. Mes irgi stuosim paskui juos. Ja. Mes stuosim čia nais. Ja, čia iškraudinėja. Lentaps, nematau jokio užrašo, bet mes esam vietoj. Oldenburgs Ale, kuks veik sankryžai. Tai va šitas pastatuks. Tai aš atvežiau, galim sakyti, šito pastato stogą, a ne? Kaip čia pasakyti, ne stogą, stogą. Stogo tą bitumą visą. Tas išsikrovė, ten matau per tarpą. Po biškį pavažiuosim ir tas po biškį iškraudinės. Mes turim... Einu savo, žinokit, tiek buvo pergyvenimo, bet žiūriu, kad čia pergyvenau be reikalo. Turim 17 palečių. Ką dabar reik palaukti? Čia tokia lengva įkalnikė, bet nieks nėra suplakts, tai nebus problemos didelės pajudėti. Ką lauksim, tas išsikraus ir žiesimės. Minus 14, jis savo šalt. Nu, pagaliau išsikrausim tas 15 tonų, kurios mane draskė. Kešim 5 minutės pralaukiau, kol tas dvi mašinas iškruovė. Ant čia iškart po dvi jums. Op, ai ne, po vieną. Užtruks. Tai va, prašvito. Mašino va tokia. Su sniegu, va, jums parodysiu rimtai. Ką mes turim mašinai ir priekabos gale. Ir ką man reiks Stokholme persikraut vienu žodžiu. Nes viskas nesutilpo į mašiną. Tai va tuos va nesąmonės. Čia ir 40 vežimų. Lembački, ką man jūri nereikėtų persikraut, būtų taip, super. Nes nereikėtų galvoti, kur priekabą pastatyti taip toliau, bet ir kaip ir. Tai va pilną mašiną turiu tokių vežimų. Į dvi skirtingas parduotuvės. Ir į vieną iš tų parduotuvių likutis priekabui. Tai... Ne pati smagiausia dalis, kai turi didmesti kažkur dar ieškoti vietos, kur galėtum iš priekabos persikrauti į mašiną, bet tokia realybė. Va su tokiu traktoriuku užkraudiniai po vieną paletę. Aišku, užtrunk, bet manau per kokį pusvalandį turėtų tikrai iškrauti mane. O šalta laukia. Buvo minus 14, bet dabar kai pradėjo va, brėkšt saulėtekis, tai... Tropiniai. Bet nesijaučiu vėl. Nesijaučiu su tokio šalčio, nes nėra vėja. Rimtai reikia apžiūrėti mašiną. Nes vakar tai buvo žiaurus keliai. Visa juoda. Rusva tokia nuo tos druskas. Ha. Svorio ant tiek nėra mašina iš tų vežimų. Nors pilna mašina vežimų. Mašina yra apie 125 vežimai tie. Svorio nėra, tai visą kelią su pakeltu tinginiu važiuoju. Kad daugiau prispaustų varomą jašį. Šalta, tai nedaug tu savo. Nu ką, laukam po biškį. Kol iškraus aplinkai vaikštinėti reikia, viskas. Kalbėjau su vienu lietuviu, kuris Stokholme nemažai gyvenęs važinėjęs. Linkėjimai Almantui. Daug laiko praėjo, ne? O man, ką tik. Tai biškelį diskutavom. Mašinos navigacijai matė atstumą iki parduotuvės, kuri man išsikrauti reiktos vežimus. Telefono navigacijai matė atstumą ir maždaug kur aš planuoju pasistatyti priekabą. Žinau tą rajoną, bet... Aš ten važinėjau prieš 7 metus, plus minus 7-8 metai praėjo nuo to, kai aš ten važinėdavau kas antrą dieną vos, tai daug kas tikrai ir pasikeitė ir viską. Tai
planuoju ten kažkur tokiam babajų vadinamam rajone pasistatyti priekabą savo, nes iki tos Elfsio Vilis parduotuvės ir pačiam kažkaip nuojauta kužt, kad nerizikuosiu važiuoti su priekaba ir tas lietuvis sako, aš nerizikuočiau, tai užtruksiu biškį, nes nuo priekabos iki parduotuvės gausis kokie 5 km, bet geriau ramiai, bet tiesiai ir užtikrintai. Nuvažiuosiu, išsikrausiu, ką turiu, grįšiu į priekabą, persimėsiu likusius 40 vežimėlių ir nuvešiu dar sykį. Ir jeigu viskas ten tvarkoje bus su ta priekaba, aš ją paliksiu, važiuosiu iki dar kitos parduotuvės, nes turiu irgi apie 40 kažkas vežimuko, irgi mašinos priekį turiu. Biškį tokio dydžio ir kitą parduotuvę. Tai va. Ir kai išsikrausiu tas dvi parduotuvės, tada ten liks gėlytės. Pora firmų kitam Stokholmo gale. Bet vienu iš tų firmų aš esu buvęs. Ir paskutinė vieta ten bus statybė, irgi pora paliečio turi to bitumo, to tak papiriaus, švediškai vadinamo stogo popieriaus. Dvi palėtytės, tai va. Tokio va dienas mato. Ir paskui važiuosim lauk iš Stokholmo, važiuosim Göteborgo kryptim, ne to pačio keliu kaip dabar važiuojam. Ten kažką krausimės, važiuosim tada link namų. Bus matyti, kiek šiandien pavyks nusileisti namų link, bet manau daug nepavyks, bet kažkiek, kiek bus įmanoma, tiek varys. Šiandien irgi imsiu tą ekstra 10 valandą, kad kuo daugiau grįžti link namų. Nes rytoj dar irgi nusimato darbo ir neaišku kokie orai, nes sakė namuose, visą naktį snigo ir dabar sning ir drebė ir drebė ir drebė, tai dabar važiuoju kaip ir tokioj šaltoj žiemoj, biškis negučiai yra, o grįšiu į namus vėl plus tą -1, -2 ir daug sniego. Čia orelis taip pasakė, kažkas -14 laukia, tai dabar kai išsikrau tą visą svorį iš priekabos, tai dabar jokių problemų, jokio tampimo, važiuoju kaip niekur nieko. Ar kelis lidus, nežinau, toks įtartins ir, bet lėkė 8 dujus. Dabar prisiminiau Stokholmą. Prisiminiau tai, kad čia baisesnė kamščiai negu Göteborge. Ir mašinų daugiau, nu va. Nežinau, anus va taip važiuoju dieną naktį čia. Nu naktį šiek tiek ramiau, bet dieną tai čia va. Iki vietos 3 km. Susirašinėjom dar su to lietuviu Almantu. Ant namuose, kadangi ir prie kompo viską įžiūrėjo. Sak, kaip ir atrodo ir vietos, nes ten šalia tokia firma, tipo gal bandyti važiuoti vietą su priekaba, nežinau. Nes čia po dešinę dabar ir Orstos rajonas toksai. Aš čia nemažai esu pravažinėjęs prieš daug metų. Tai kaip ir čia gal kažkur priekaba pastatyti, vėl nežinau, nežinau dabar. Realiai iki vietos 3 km, nėra čia ką važiuoti, bet aišku, jeigu ten vėl koks kamštis, kas bus, man tie 3 km pusę valandos gal dasimest, bet nežinau, iš tikrųjų. Čia nuvažiuosim, ten nusisuksim. Čia visur kaip lengvikiu. Nežinau, bandysiu važiuoti vietą jaučiu. Nes dabar irgi tai pažiūrėjau. Manau, ką gerai bus. Bandykim. Kažkaip galbūt taip, kad praluošiu ir vis tiek apsisukęs gausiu grįžti kažkur ieškoti priekabos pastatyti, bet taip ir ta žmogus nemažai nuotraukų prisiuntė, nes turėjo laiko panalizuoti per kompą normaliai
per didelį ekraną, didelės nuotraukas, tai tikiuosi, kad gerai bus. Važiuojam, žiūrėsim. Prisijungsim išvažiavę iš kamščio. Nu, biškį langą bandžiau valyti. Dešinės pusės valytaus normaliai. Tos pusės valytaus arba užsikišė tie, arba prie šalį ir vamzdukose da kažką. Skystis gersi ir bet pats suprantat. Dabar minus 10 laukia. Prieš tai ir 15 buvo vienu metu. Fuh, nu, iš 300 metrų išsukam lauk. Lembačkės čia matau, va, eina savo šitais. Parkings didžiausias, o, dievulio. Tai čia visai neblogai. Jeigu mes čia įvažiuosim kažkur. Man to, oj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 
čia ir mesan. Mesan Švedijoje būna tokie kaip, kaip kultūros rūmai didžiuliai miesto. Tai čia Hudingė mesan yra. Čia vyksta visokie renginiai, parodos, taip toliau. Tai mes kažkur surasim tikrai vietos, kur pasistatyti tą priekabą. Iki vietos. Aš blogiausiu atveju ir čia grįžęs galiu pasistatyti. Na, bet važiuoti iki pačio to Vilso, nes ten tas žmogus man atsiuntė nuotrauką, ten kaip ir rampa ir. Tai jeigu būtų rampa, būtų iš vis super. Aš tada prisistumčiau priekabą, išsikraučiau priekabą, paletęs iškart per, išsikraučiau persikelti, kad paskui galėčiau į mašiną. Būtų man iš vis super dalykiuks, aš tada atsilaisvinu priekabą ir, nu, neprisisvajokim, bet važiuokim ir važiuosim, kokia bus. Realybė visa šita. Aha. Realybė tokia, kad čia kažkas prieki. Prieki, prieki, prieki. Čia kelias ganėtinai siaurus. Iš bedos galėčiau priekabą čia atsikabinti kažkur. Palei patį pakraštį, bet tikiuosi to neprireiks. Nu, mes čia ir atvažiuojam šitais į patį. Oi, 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 oi. Taks. Nu. Vilis. Lembačka, aš kažkaip galvoju, kad ten. Jei ką, čia turim vietos priekabai. Tik įdomu, ar mes tame kiemuke tenais apsisuksim. Ai, nu savo. Guts motagning. Aha. Čia ta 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 ta. Kaip čia dabar daryt geriau, nežinau net. Kienu čia dabar tie tos rampos jie. Baisu važiuoju čia kažkaip taip ten tas čia. Nu dabar iš pavažiuokim. Ir žiūrėsim. Einu iki ten paklausiu. Nu, vien sak, mano širdies nukris. Nereiks kažkur persikraut net per priekabos galą. Bet čia pristumt buvo šioks toks iššūkis. Nes čia apvažiavau tą krūvą. Vienu žodžiu atvažiavau, užsimečiau. Mašina ten antais. Ir taip čia kampu. Atrodo dabar kaip pristumta vietos ir. Bet jūs įsivaizduokit, kad tu turi pratiesinti priekabą maždaug, kad pristumti ir iš kairės, tai. O, ambulans. Nu va, toks va. Big City Life, kaip toj dainoj. To bobada, to, nu, atsiprašau už tą įvardinimą. Moteris tokio dar nepatenkinto. Tai čia vietos nėra, važiuok ten į lengvikių parkingą iškrauk. Sakau, aš esu, sakau, su 24 metrų ilgio sunkvežimį, sakau, aš nevažiuosiu į lengvikių parkingą. Kažką kneukia, kneukia. Einam iškrausim. O, draugai. O, tu čia ant tų prakasų varai su savo to liūtų. Ko vakar labiausiai aš bijojau, šiandien, kaip sakant, viskas gerai. Nes dabar turiu, va, čia ir pusę mašinos krovinuko, bet čia ir trys vietos. Vežimai, kuriuos dabar vešim, nes
kad nereikėtų pirminat gal po Stokholmą varnėti. Ir paskui turiu tris paletės. Dvi vieną vietą, vieną į paskutinę vietą. Dabar jį po 11.15, 12 valandą bus 6 valandas. Reiks pauzę daryti. Kažkaip tikiuosi iki 12 valandos atsidurti jau tos vežimus išsikrovęs Spunga rajone, kur paskutinės dvi vietos būsi, ten pasidarys 15. Oi, kiek šiukšlių. Bet kas man patinka žiemą, kai šluoji, kad nedulka, nes labai jau šalta. Priekava pilna šiukšlių. Aš visą laik stengiuosi išsikrauni, išsišluoji. Ką važiuoju patenkinti, jau čia suvedžiu navigaciją, galvoju, jums papasakosiu viską. Yeah. Neužtenk prisikabinti, reikia dar ir šlangas pasijungti, visus kitus dalykiukus padaryti. Nevilksi iki gvalto. Uva. Čia ir ORS, čia ir ABS'as, o čia ir apšvietimas. O stabdys ir čia. Op, vse. Iki kitos parduotuvės 11 km. Atsiprašau, kad pjaudos kaip arklys koks. Kupranugaris. Reik vandenuką atsigerti. Iki kitos parduotuvės 11 km. Pasižiūrėjau viską, ta. Tiemsios priekabą kartu. Nes man, kaip sakant, ten trumpam kažkur reiks atsikabinti 15 minučių. Vandenuk sušilės. Tai va. Natskia strand. Gerai. Blembački. Kai kiti bedavoja skaletvoje, ten keliai nevalyti. Nu, aš nepaskyčiau, žinokit, kad Švedijos sostiniai tie keliai jau yra baisiai nuvalyti. Tikrai nėra taip jau. Kur čia tas Vilisas? Ai, nu sa. Kur čia ir tas? Nesuprantu iki galo dabar. Reikia jungti avarinį. Zin, sustuosiu, kai vidurį kelią lai apvažiuoju. Vigdalsvegen. Kur tas Vilisas? Hemshop. Vilis Hemanaka forum. Vilis Hema Naka. Čia. Bet klausims, ką ta navigacija čia rodo? Vigdals Grand? Ne, broli. Ten ir matau Circle K kolonėlę. Čia tas ir. Sustojau man pakilimo, ką darysi. Sunkiai vat ir suprasti, kur ir tas privažiavims normaliai. Čia jeigu važiuosim. Čia aplinkui. Čia. Bet tai kur vat ir pristatėms, tai vat tas ir neaišku. Nu. Čia skaitos pablūdik. Dabar tas lengvykės praleis, nes man reikia dešinę sukti. Čia kažkada buvę žied, bet ant uždaryts. Ir perkelt kitur. Ta navigacija kažkai grybą pjaunt, ten mane ved visai į kitą pusę. Man reikia Vanaka forum, šitais visas tas prekybcentris.
Man čia reikia kažkur, nu blembački. Be priekabos čia jausčiaus ramesnis iš tikrųjų. Bet aišku, toks didelis prekybcentris. Čia turi ir su didelė mašinam atvažiuoti, pristatyti kažką. Nu palauk, taksistė. Nu sučka. Nu ką darysi? Ką darysi? Kai durnelis koks lend. Šito vienam papypins. Gal ant specialiai nori tą mašiną užkiščia. Dabar, aišku, nieks nepraleistų normaliai. Nieks nepraleis. Praleisi, nepraleisi, žiūrėkit kaip panėva. Važiūrėkit švedų kultūringums. Apraleis statybrinks, o, maladės. Kur va tas? Blemba, aš negaliu, mane kaip erzint, kai taip va tie žmonės važiuoja, belia kaip. Lent. Aš kai važiuoju, taip kai sukuos mano priekabą dar didesnį kampą užmet. A tas lent už to kampo priekabas, na. Ir aš per veidrodį net nematau, tai. Dabar va, kai suksios ant žiedą matysiu, ar nenubraukiau. Nenubraukiau liktais. Psichopatai kiti ir. Nu, kur man šią dabar pasitatysim priekabą, aš neįsivaizduoju. Bet... Ta išjunkim iš vis, paspauskim taip. Ok. Į kur dabar mums reikia važiuoti, neįsivaizduoju, žinokit. Kažkaip atrodytų. Neįsivaizduoju, kur važiuoti. Būčiau be priekabos, tai dzin, belia kur, apvažiuočiau apie visą tą parduotuvę. Nu, į dabar bandysiu apvažiuoti, bet... Nu, apsukau ratą apie visą tą parduotuvę, kaip yra daug, kur pristatymsi ir, bet... Labai mane nudžiugino ženklas, kad tenais stogo aukštis 3,9 metro. Kas nežinot, ar kas nesinai prisijungia, tai mano sąstato aukštis ir 4,5 metro, nu... Ten su priekaba įvažiuoti, ten nėra įmanoma. Aš apie visą tą aparatūrą apvažiavau, tai milimetrais, nes kažkokie tie remontai, ženklai suvartyti, sustatyti belia kaip, tai milimetrais. Ir dabar, kaip žinau, kur ir tas išsikrovims, bet aš dabar turiu vieną dalykėlį pirmą pasidaryti, kažkur pastatyti priekabą, nes ten su priekaba įvažiuoti neįmanoma. Aplamai tą rajoną čia gailiuos, kad atsitempiau už tą priekabą. Bet dabar radau čia vienu žodžiu ledo areną, šalia tos parduotuvės jau už pus kilometrio. Ir ten ir ženklas, kad negal stovėti, bet, nu, nežinau. Suksiu į vidų ir turbūt, kad statysiu į viskas. O ką daryt daugiau? Neturiu kito pasirinkimo. Bet aš čia dabar... Lemba, aš negaliu ten sukti. Aš nežinau, ar aš apsisuksiu, vat kam esmė. Eina savo. Žinokit, kažkokia tokia, va, nu, neturiu žodžių, neturiu nervų jau, sukau, rats, ką ten pastatysi, visur remontuojami tie keliai, sniego privaryta, nesimato nei kur bardiūrai, nei kas ten normaliai matosi, blemba, negalėjau, iškart pasistatyt aš, ten tam rajone, kur buvau, kur nors. Kad ten pat prie tos pačios partojas, ten galėjau priekabą palikdau, būčiau išsikraudinėjęs. Aina, načiart. Varuot gal ką darysi. 6 km iki vietos. Kažkur pasistatyti priekabą reik, nes ten su priekabą tai čia vėjai. Laikai baiga šitais. Pasistatysiu priekabą, grįšiu ten ne 15, reiks daryti tokiam 5. Da, 2 išsikrovimai. Da, pasikrauti. Ot gerai. Labai gerai. Norėčiau nieko nespėti, eit gulti to volme. Daugiau mane šiandien siūs jaučiu. Ir ačiū Dievui. Gerai, ką visur sniegs. Nes čia atvariu į tą rajoną babajų. Čia pilna prieka, būtoj parodysiu. Bet bet kaip ane čia susistatė, aš nežinau, visur yra ženklai sustoti, stovėti draudžiamas, seniau nebūdavo čia ženklų.
Dabar visur ženklai. Tai čia taip pasistačiau. Vidurį niekur ant sniego. Nežinau, tikiuosi. Tikiuosi negausiu baudos. Varau atgal. Kiek man čia liko 11 minučių. Gal da važiuosiu. Reikia vėsti adresą pažiūrėti plius minus. Vilis. Ei, kiek? 15 minučių ruonu. Nežinau, čia važiuoti, nevažiuoti. Važiuoju, jaučiu. Turėčiau mano greičio iki ten nulėkt. Čia spaudam. Nežinau. Dabar važiavau ir galvoju čia tą išsikraudinėdam, čia gal pauzytę. Ne. Išsikrausiu, pauzę, ir tada man dar dvi vietos lieki išsikrauti. Ir viskas. Aišku, kai priekabą pasiimsiu, aš mes daugiau matysiu, aš tad paskambinsiu vadybininkui. Visokysiu. 50-50 ir aš spėjau, nes ta bolsta ganėtinai ir kitą Stokholmo galą jau. Per visą Stokholmą turi pervažiuoti ir dar plus dvi vietas įsikrauti. Bet aišku, ten tos dvi vietos, kur važiuosi paskui išsikrauti, ten biškelį ir toliau nuo centro. Čia labai arti centro, čia, čia visai kits eismas yra. Na, verksnį sakys, vėl verk. Galiu tik vieną dalyką pasakyti, atvažiuok ir pabandyk. Nes jeigu tau nepatinktų, nežiūrėk, aš pasakai kaip ir iš tikrųjų. O kad ir streso, tai ir streso. O jeigu tu nestresuoji, vadinas, liaudiškai tariant, tau pofik ir viskas. Man nėra viskas pofik, aš savo darbą turiu padaryti, bet sakau, tai kainuoja. Čia pat tebesu. Bet iš tikrųjų, ačiū Dievui. Ai, žinokit, nejukinga. Nusiunčiau vadybininkui nuotraukas. Ir šefui savo. Aš neverksnys, hebra, aš neverksnys. Čia buvo toks vairuotojus, pradėjom šnekėti viską bulgars. Tai gerai, žmogus paaiškina. Čia nėra tokio, kaip suprantė, atvažiuoji į firmą, ofisiuk stata. Čia ir milžiniška parduotuvė, kur tipo Akropolis. Gal kas dirba tą darbą, tikrai žinot. Atvažiuoji ir tiesiog išsikrovimo rampos, prie kurių gali pavažiuoti su 4 metrų aukščia mašina. Ir tu tiesiog išsikrauni ir atskiri liftą į skirtingas parduotuvės ir taip toliau. Tai tas vyras visą sistemą paaiškino. Tai radau numerį ten ant sienų, prisiskambino į Vilisą. Atvarė žmogus, nu ką tau čia padėti? Su kariukant, atvažiavoti po paletį iškrauti. Ne, neskau, aš turiu 40 vežimų. Aha, sakaranėjom palečių. Neskau, nusreik man išridenį. Tai stumk. Aš taip į mašiną rodau, kad ir, nusakau, aš per aukštį esu. Aha. Tai gerai, sienoj tokia skilė, pridėsiu nuotraukas, nes tas bulgars man padėjo ir prisistumti, pamujavo rankom ir padėjo išsitampyti, nes lifto aš net neuždėjau. Tarp lifto kampo ir sienos buvo kokie 5 centimetrai, nes nebėjo pristumti, kliūn visur, man šonai mašinos į stogo kampus. Bet išsikrojau viską. Dabar darau kempenkės. Pervažiavau tą laiką, nes čia atvažiavęs paspaudžiau kempenkės. Reikėjo važiuoti viršų, ten apsisukti. Ten vėl nėjo normaliai važiuoti. Su mašina lindo vitos 4 metrus, nes mašina nėra 4,5. Ein, šau. Tai dabar liko porą išsikrovimų. Tie porą išsikrovimų ten jau, manau, viskas bus. Bišk bus viskas geriau, tikiuosi aš taip, kur mano dokumentai visi. Nepsuprantu dabar. Ai, čia tas. Tai va, reiks bandyti važiuoti tenais, išsikrauti tenais. Sakau, kažkoks nesusipratims. Bet jaučiu pirmą, aš važiuosiu. Va, iki 3 te dirb medikarieris. Man pauzė baigsis, už 25 minučių bus pusė 2. Na savo. Reiks skambinti tas statybas, tiem žmonėm pasakyti, kada atvažiuosiu, kada ne dar. Tai, kažkoks nesusipratims. O pasikrovimo vieta iki pusė 4 dirbu. Tai jeigu pasikrausiu, bus gerai.
taip neliko ūpa, kaip sakant. Bet galvoju, jūs nekalti. Jūs turit pamatyti. Nors biškito Stokholmo. Nesu nieko filmavę Stokholme. Geras. Tai va, pasiėmiau priekabą. Pabaigiau daryti pauzytę, paskambinau vadybininkui, nekėlį, perskambinau vadybininkitą. Sakau, aš apie pasikrovimą, sakau, praktiškai mus jau net nekalbu, sakau, aš tikiuos, kad spėsiu šiandien viską išsikrauti. Nes tam tas perskambino tas žmogus, kur turi tas dvi paletės, to stogo popieriaus, to bituko. Nepatenkinsiu, aš tikėjaus, kad turite atvešiu. Nu, sakau, laiks nenurodyti ir sakau, nurodyti iki dabar nežinau, iki kelintos ten valandos ir nurodyti nam tas laiks. Iš vis nėra nurodytas laiks, nu tai iki 3:30, 4:00. Sakau, pasistengsiu būti, sakau, iki 3:00, nu, galėtum iki 2:30, nu, sakau, pasistengsiu iki 2:30 būti, žinai. Nu, ir, nu, ten viena šalia kito tos vietos, ten 2 kilometrų spindulių, tai dabar varau ten į tą spongą, kažkur priekabą pasistatysiu, greit nulėksiu tam, tos dvi paletės iškrausim ir tada grįšiu atgal prie priekabos, iškrausiu tą vieną paletę. Tą medikarjerį, nes ten iki 3:00 bent jau rašo, kad dirba. O pasikrovims nuo spongos dar 30 km. Tai gaunas, kad nuo dabar dar mes 30 km. O čia Stokholme 30 km. Jeigu nepapulsi kamšti, tai aš su fūra grubiai skaičiuoju minutė kilometras. Nes, nu, va, tokios tiek mašino važiuoju. Bet dabar ganėtinai geras greitis. Leistin 70, o varai 80. Tai skaito visai neblogai. Čia einas po kol kas važiuoti. Nu, ir vadybininkė sako, jeigu neišės pasikrauju, greičiausiai gausi meguot prie tos firmos, o rytoj tada išsižiuojas pasikrausiu, ten po 6:15 bent jau raško atsidaro, ir tada jau stačia galva link namų, link Varbergo, bet ten gal suvažiuoti, aš nežinau. Nežinau, sakau kažkaip, biškelį duomiai. Tai vadybininkė irgi sakau, tie vežimai viską suknisu, nes sakau, su tais vežimais, sakau, aš 2 valandas kažkur praradau praktiškai. Jeigu ne tie vežimukai, va, toj antroj vietoj, tai čia viskas būtų super. Jeigu būtų buvę kaip pirmoj vietoj, tai ten būtų jokių problemų. Sekas, ką važiuojam į magistralę, bet į šiaurės pusę, nes čia praktiškai nėra eismo, nes, kaip matot, pietiniai pusėje eismas bus didesnis. Tai va, tokia, nežinau, kaip čia bus. Svarbu, noriu išsikrauti, nes kažkaip, jeigu net neišsikraučiau, atrodo kelių vietų, kažkaip pats jausčiaus kažkaip prastai, kaip čia neapsidirbai, tipo, bet, nu, aš nekalts, kad tos firmos čia iki 2:30 dirb, nes, ką, žinau, geras darbs iš tikrųjų. Na, tas vairuotojas bulgaris, persimetėm keliais žodžiais, dirb nuo pirmadienio iki penktadienio, nuo 6:00 iki 2:00, 8 valandas, atidirbant savo, ir visio. Taip, ūsus pakraipiau, bet aišku, žmogus ten apie pinigus nekalbėjom, nemandau kalbėti apie pinigus. Aplamai, su kokiu geru pažįstamu gali pašnikėti, o ką tik susipažinai su žmogu, kiek uždirbint, tai man iš karto tie žmonės tokie. Taip pat irgi neklausiau, bet ten ir taip viskas aišku daug maž, kad kokias 25 rankas čia maksimum, bet tai maksimum, nes jis važiuoja su C kategorija maža, tai, nu, zin, neskaičiuokim svetimų pinigų, nesirkim svetimų lygų mane. Įda kits dalyks, kam patinka tie didmiščiai, nu nežinau. Jums gerai, nenori nieko įžeisti, pasakyti kažko netai, bet man nepatinka, visiškai. Man reikia reikiuotis į oblechą. Kaip čia užnistas signalas, čia ne mašina pypina, čia mašina apsauga pypina. O kaip matot kamerą. Tesla, taksists, blecha. Aš jau pypinu, nepraleid. Nu. Nu. Pasakyčiau iš ką raidės, bet pasakysiu iš P. Prezervatyvus, blecha mūha. Sunku praleisti su tą savo Tesla. Žiūr, atsisukęs dar. Realis. Va taip va. Čia turi kovoti. Aga, tunelis. 18 km. Nu. Aga, tunelis. E4. Gerai.
Ketvirto laikomės. Kaip dabar čia žinot, kur čia važiuot, kaip čia kas, kaip ką, kaip ką. Ketvirto. Ryte po 4:05. Ai, nu savo. Galiu tokią papasakoti jums istoriją, bet nežinau, ar bus įdomu klausytis. Iš tikrųjų, tas dvi vietas ir pasikrojau. Atskambinau jau vadybininkiai, sakiau, kad vėluosiu. Tai jis skambino, sakė, jeigu 4 atvažiuosi, spėsi. Tai spustelėjau biškelį, magneto neteko dėti, užteko ir 90. Tai atvažiavau be 15:04 ir pasikrojau. O tai reiškia, kad mes galim traukti namų link. Bet atsiuntė dar porą pasikrovimų rytoj ryte. Tai kas man dar lieka? Pakeliu namo čia porą pasikrovimų. Halsbergą, Halselį. Tai už Orebro čia jau. Tai iki vietos 186 km. Tai aš turiu važiuoti 2,5 valandos. Tai man net nereiks daryti dar vienus papildomos pauzės ir naudoti 10 valandas. Aš tiesiog duosiu gazo ir visio. O rytoj mes ten kraunamės ryte. Tas krovinys bus į Malmą. Tai mes jį ir pasiliksim mašinai. Tai 7 vienetai kažko tais. 7 palečių vietos. Oi. Ir 4 palečių vietos irgi į Malmą. Tai labai smagu, nes svorio bus 8 tonos. O ką čia pasikroviau, tai jūs nepatikėsit. Vata. Kiek aš supratau, čia ir vata. Aš mačiau atvažiuodams, kad tipo 30 kubų ir 500 kg. Galvoju, kas čia bus ir iš karto tokia mintis, kaip be būtų taip, krausiu į priekabą. Atvažiavau tas kemboks mažas, bet atbulu ten įstumiau priekabos galą, per galą sumėti tokius ruilius. Toks viruks į lipą man padėjo nusumėtyti, paskui parodys, kai sustuosim. Tai aš tą vatą sudėjau priekabos priekį, ten daug neužėm, kokias 9 palečių vietas. Tai va, o tą 11 palečių rytoj aš tada į mašiną pasikrausiu. Tai dabar ką, važiuoti kito Halsbergo. Tai jeigu vis gerai, ten turėčiau būti po 6:15, bet aš kažkur stosiu vakarienę pavalgyti. Nes šiandien kas gaunas? Pavalgiau pusryčius, taip neblogai. Ir tada iki pietų 3 bananus. Po pietų, kai dariau ten pauzę, galėjau pavalgyti, bet kažkaip skambinau tam, nu galvau, kaip čia bus, tas ir nieko nevalgiau. Tai va, toks gaunas, kad neblogi pusrytukai, 3 bananai šiandien ir viens toksai languotas sausainis. O languotas sausainis, žinot, kas ir vaflis. Tai va. Susirasiu kokią ramę vietelę, nes noriu nutolti nuo čia. Nes biški nutolsiu, biški bus mažesnis eismas, bus biški ramiau, nes čia tai katastrofa. Nu, da galvoju, biški prisijungsiu. Viskas man jo vyr batareikų nusėdims. Atsveikinau čia su jumis, išjungiau kamerą. Iš žiūrų aš nusileidinėjau jau į autostradą, bet į Stokholmo pusę. Tai ačiū Dievui, kad veduks už 3,5 km, tai 7 km vingį padarysim. Žiauriai. Na, įvertinkit jūs. O, Jezu. Daviau gazo, tropiniai. O slidė rūks. Batų padai ant tiek su šalia, kai kaučiukiniai baršk. Aš žinot, kur reikia padaryti, išlipus, kai ilgai važiuoji. Čia nesniega daužau, čia kakunkolai nuo leško atkipsiu. Atvažiavau į Halsbergą. Apsižiūrėjau dabar tamsoj, apsisukinėjau po tą rajoną, kur čia maždaug krautis. Ten toks jausmas, kai visą naktį dirbėt. Ten matyti vietinės kažkokios mašinos ar jų vairuotojai kažką pervežiniai. Apspardau biškį. Purvasogis nuo sniego. Į be 15:08. Na. Padariau pauzę atvažiuodams, pavalgiau. Ir gavos taip, kiek man čia 9 valandas 20 minučių vairavimo. 20 minučių
vairavimą. Pidėtskas liūdų. Tai va, čia toks žiedas ir į žiedą išsukus, jokių ženklų nėra. Į čia va už mašinos priekis kaip ir po kairio už kokį 15 metrų nuo mašinos priekį sukimsi kolonėlį. Tai įsukti ir išsukti fūrai per akis, nes ten už kolonėlės įvažiavimą irgi jokių ženklų nėra, stovau fūro eilį. Bet aš paskui tą treilį, jeigu sustočiau, aš jau stovėčiau ant, kaip sakant, įvažiavimo. Tai žmogus įvažiuotų, bet jau neišsuktų, tai aš manau, niekas neprisimins. Nes ten seniau tokia gatvė irgi buvo, aš nesikėjau čia buvęs tam kaime, prieš tai seniau. Bet ir ženklai sudėti. Stovėti ir sustoti ir stovėti draudžiamą. Tai. Prasukau pro rajoną, radau kur galiu atsistoti. Slidi, autostradai gerai, bet dabar tik išsukau iš autostradus į 50 kelią. Čia norė brokai parlėki link Jončiopingo, tai kot, aišku, aš tuščias esu, bet slidi tai po biesais. Į vienoj vietoj Glanshammers toks ir prie Orebro miesto minus 21 buvo. Bet taip trumpai, kokius 5 km paskui vėl atšilo. Dabar minus 15 kažkur. Tai, be bastos būtų linksma. Nors ir tiekia mėgoti borlangiai Norbergį, kai dirbu prie minus 17 su neveikiančia be bastą ir sutrūkusią galvą. Nu, gėrė vandenį mašinai, taip toliau. Ten užvestos mėgojau. Nu, ten nesąmonė buvo. Prašiau į servisą, tipo dzin, į dzin. Užkaitę skarkinau, vandens dasipildau, bet su drabužiais mėgau viską po kaldrą. Buvo neįdomi naktis ir grįžt buvo neįdomi, nes nebuvo šildymo normaliai mašinai. Tai. Bet kartais visko būna. Tai va, apibendrinant šią dieną. Dabar jau atsigavau iš tikrųjų. Kai buvau su tojais kempings padariau, pavalgiau, atsipučiau. Nuėjau į tualetą. Žadėjau ten stoti. Bet galvoju lieku, nes valandą kelių grubiai. Arčiau namų. Nes dabar rytoj čia pasikraunu. Tas 11 paliečio, nors bus jau į Malimą, bet čia jau pirmadienį. Rimtai, blemba, ko jūs niek nesakot. Nors ką jūs sakysit. Jūs tą video dar net nematėt, kaip sakant, kai aš dabar kalbu, tai ką jūs sakysit. Šnekui nusišneku pats. Aš jums pažadėjau parodyti, ką mes pasikrovėm. Tu atsidarys šoną. Ta vata. Paskui sakys, šnek į niek neparodo. Kiek galiu tiek parodau, tikrai. Nuo dūšios. Bandau padaryti tai, kas man patinka ir pafilmuoti, bet kadangi tai nėra mano va 50 maišų tų apvalių į 5 tokie. Čia ir ale 30 kubų. Nu. 500 kg svoris. Atrodo, kas čia tie ir vata, bet jeigu paimtų visą galvos tau užmestų, jį būtų blins iš tavęs. Kur žadėjau sakyti, nepabaigiau sakyti. Aš stengos ir pafilmuoti tų ir anų, bet mano pragyvenimo šaltinis ir va, vairuoti tą fūrą, tai aš negaliu atiduoti visko filmavimai. O parlek fūrą, jeigu neužpipins gerai bus. Nepyk. Tai va, šiandien diena buvo tokia. Sunkuoka diena. Nu kaip sunkuoka? Jeigu nebūčiau ten strigęs su tais vežimais porą valandų, jeigu būtų buvęs normalus išsikrovimus, ten buvo normalus, ten nieko tokio. Išsikroviau to kampu, kaip matėt nuotrauką ir jokių problemų. Bet ką būčiau žinojęs, kai iškart palikt priekabą, maždaug kur atvaryt, kaip ką. O dabar daug veltai sugaišta laiką. Bet aišku, viską spėjau, bet. Ant galo jau buvo nervatriopkė, kaip sakant. Tikiuosi viską papasakau. Biškį video turbūt įdomesnis negu vakar dienos. Nors ar čia tas pats video, dar nežinau, dar neapsisprendžiau. A ten atskirs video bus, ar bus viskas į vieną sujungta. Pažiūrėsim, pamatysim. Tai va, hebrytė. Ačiū visiems, kad žiūrėjote.
linkiu jums gero vakaro ir ir tikiuosi jau nebėra taip šalta pas jums. Kalbu kaip į kokį kitą pasaulį, bet pas jums jau kitas pasaulis. Pas jums jau kiti metai. O pas mane? Pas mane kas? Bliomačkai, nematau. Nu ką aš jį? Pas mane gruodžio 15. Tai va, pas jums jau kiti metai. Aš esu žmogus iš praeities, kaip kažkas sakė. Galbūt. Ačiū visiems ir čiau.